Sport vienas televizija tęsia pažintį su Lietuvos vyrų mini futbolo rinktinės nariais. Jūsų dėmesiu jauniausias komandos narys, bet vienoje svarbiausių pozicijų rungtyniaujantis Tautvydas Bagonas. Kaip futbolas atsirado tavo gyvenime? Ar prisimeni pirmą pasimatymą su futbolo kamuoliu? Kaip pirmą kartą gavai rankas? Tiesiog kieme buvo vaikų, kurie žaidė futbolą. Ir tiesiog pakvietė mane kartu su jais pažaisti. Tai viskas ir prasidėjo. Po to perėjo prie futbolo treniruočių. Mėgstamiausias futbolo elementas, koks tau labiausiai patinka elementas, kurį tu mėgaujas darydamas? Manau, gintis. Labai keistai skamba, kad futbolininkų žaidėjai patinka gintis. Tai kodėl čia taip būtent ne įvarčius mušt, ne įvarčius švest, o būtent gintis? Tiesiog jau nuo pačių pradžių žaidžiau gynėjų, labiausiai tai sekėsi. Nuo mušti įvarčius tai yra polėjų. Rolę aš nepolės, kaip žinai. Taigi, kodėl žmogus turėtų žiūrėti mini futbolo varžybas, ko tai yra skirtinis sportas? Tai skiriasi nuo didžio futbolo savo techniką. Nežinau, tai yra labiau greitas žaidimas, akiai patrauklus žaidimas. Ar jau tik kažkokį ypatingą jausmą atstovaudomus Lietuvos rinktiniai? Žinoma, tas jausmas yra geras, bet manau, čempionatas, Europos čempionatas padarys dar didesnių įspūdžių. Lapkričio 26-30 dienomis Sport 1 televizijos eteryje galėsite stebėti Europos mažojo futbolo pirmenybes.